Всем привет, Labas draugai. Я тут в одном видео сказал, что для зимы буду снимать, чтобы зимой лето смотрели. И вот я вчера снял 2 серии по 30 минут. Не знаю, может не дождусь зимы, выложу. Там по одному маршруту. Так получилось, что всю карточку на 64 гигабайта снял. А батарейка так и не села в камере. А карточки второй с собой не было. Да, вот сейчас проезжал, меня кликнули, это самое, Ричарды. Мужчина, женщина шли. Вот, говорит, смотрим, вот, наконец-то сказали смотрим, а то, говорят, пару клипов видели. Вот. Так сказать, поздоровались. Так, что я всех с праздником, кстати. Еще думаю, может, еще для зимы что-нибудь снять сегодня. Давайте глянем, как строительство продвигается в Бастиону на Мэй. По заверениям компетентных лиц, это самый престижный район будет в городе. Хотя по мне, как какой-то отель 3 звезды выглядит. Может, место такое еще будет считаться крутое. А паркинг есть. Главное паркинг. Лучше на 2 места, конечно. Сегодня я проспал. Вот тут соревнования были. 2 часа, в 3. Что музыка играет. Даня Скверас там это. Все, нацепляю микрофон, друзья. Вот Барюкас открыли, или он там был уже? На фабрике этой вот, где бывший ТЭЦ. Как-нибудь заеду. Вот коллег, это самое. О, на меня прям едут. Поздравляю коллег. Хотел сказать, с юбилеем. С годовщиной. Но я уже написал там. Не там, а там другой. Вчера на терминале круизном сейчас. Вчера на терминале самое длинное судно в этом сезоне было круизное, 300 метров. Вот. По программке посмотрел, и 9:30 оно ушло, а сегодня Seven Seas было судно поменьше, круизное, ушло час назад. Короче, проспал. Я год назад снимал Миндаугинец, 2 года назад снимал. Помню этот день, что в этот день все бары полные были. Вот сейчас аккурат то же самое, так сказать. Меридиан на память. Давайте посмотрим, что там в баре творится. Кстати, как меня узнали, мне очень интересно. Я был без своих очков, без шапки, этой кепки. По самокату, что ли? Вот я же... Ой, панк. Я же совсем не похож на того, который видео был. Ветер. Микрофон.
Еще один нужен, чтобы стерео звук был. Вот так. Як довго жму. Вон там камера на крыше. В другом месте проеду. Ладно, на байдарке не успел. Сниму в 9 вечера будет. В общем, будут, ну, в общем, вы знаете, что там будет на Театральной площади. И сейчас концерт идет. Ну шо, глянем на концерт. В этом году людей больше, чем в прошлом, кстати. Но меньше, чем позапрошлом. Вот я здесь в прошлом снимал, вот здесь, с этого места. Тут ветра нет, можно микрофон снять. Leiskite jūs pasveikinti visus su valstybės diena. Liepos 6 Lietuvos valstybės įkūrėjo kunigaikščio Mindaugo vainikavimo karaliumi šventė. Tai yra valstybės diena. 1253 m. Liepos 6 buvo karūnuotas pirmasis ir vienintelis Lietuvos karalius Mindaugas. Tai diena, kuri mūsų šaliai įžiebė viltį ir sukūrė pareigą rūpintis savo valstybę. Na, Leisk pakilti skristi.
tikiuosi, kad yra ir daugiau Mindaugų, tai po šito trio, po dar vieno muzikinio pasirodymo, Mindaugai, ir jeigu yra Mindaugių, moterų Mindaugių, tai susirinkite štai šioje scenos pusėje, pakviesime jūs į sceną, kad galėtume įteikti jums dovanų. Visgi šiandieną tikrai ypatinga diena. Tai po šito muzikinio pasirodymo lauksime Mindaugų ten prie scenos šone. Na, o kiti puikūs atlikėjai atvykę čia pasveikinti klaipėdiečių ir miestų svečių, tai yra grupė pavadinimu T3, tai yra projekto nugalėtojai. Taip, ir jie yra pelnę visos Lietuvos meilę ir didžiulę balsų persvarą įrodę, jog yra verčiausi vadintis geriausia grupė projekte. Ir aš tikiuosi, kad šį vakarą jie ir jūsų visų meilę taip pat pelnys. Grupės vaikinai, tai yra Dovydas Petrošius, Ignas Novikovas ir Ovidijus Budginas, kartu dainuoja nuo vaikystės. Na, o į bendrą grupę sunoja T3. Norime pradėti su daina, su kuria pradėjome savo kelionę Lietuvos balse. Tai tikimės, kad jums patiks. You got plans, said I'm sipping wine in a row. Days are long, sit, it doesn't matter. And nights go long, sit, just like the way. Stop your feet, singing, oh, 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 oh. It doesn't matter that you're gone, sit, it doesn't matter. You know what you've been told, but music makes you lose control. Sing, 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 sing it out as I ask you to stay. I'm a stranger in my bed. Don't know if you love me or you want me dead. It's on me. Never, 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 never. I'm so dirty, but your love so sweet. I'm so pretty, but your life got teeth. Live my devil with your ex on me. Never, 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 never. Sometimes you're the best thing in my life. Sometimes when I look at you, I see my vibe. Then you turn into somebody I don't know, and you push me away. Call me in the morning to apologize. Suddenly the light gives me butterflies. Something in the way you're looking for my eyes. Don't know if I'm gonna make it out alive. I'm so dirty, but your love so sweet. I'm so pretty, but your life got teeth. Living my devil, put your hands on me. Never be there. I'm so dirty, but your love so sweet. I'm so pretty, but your life got teeth. Never, never, unify and watch the flag ascend. Ačiū Jums ir gražaus vakaro Klaipėdoje. Mėlyjei, kaip jaučiatės? Ar netrūksta muzikos? Oras ne per karštas? Aš tikrai manau, kad šiandien viskas taip, kaip turi būti, viskas organizuota visuose lygiuose ypatingai gerai, nes šiandien Lietuvoje yra ypatinga proga. Aš į sceną žengiančius Mindaugų. Jie nedrąsų, žinokit, truputėlį daugiau iš jūsų energijos. Ne kiekvieną dieną lipi į sceną ir dar teatro aikštėje prieš tokią publiką. Mielieji, sutikite Mindaugai! 1, 2, 3, 4, jų daugiau negu 3. Tai kol kas didžiausias kolektyvas šį vakarą scenoje. Sutinkame Mindaugai!
Prašau labiau į priekį, nebent norėsite dainuoti ir groti, jeigu esate pasiruošę. Jokių problemų, jie Mindaugai. Tai labas vakaras, susipažinkime, kuo jūs vardu? Mindaugas. Gerai? Mindaugas. Taip? Mindaugas. Netikėta? Kaip kitaip, jeigu ne Mindaugas. O koks tavo vardas? Milana, plojimai ir Milanai, jis skirti. Plaukininkų, bet ir visai Klaipėdai. Ir visai Lietuvai gal? Pridėkime ir Lietuvą. Šiandien lauk Vilniuje susirinkę, dainų šventį finišuoja visi, ne? O jūs iš kur? Iš Klaipėdos. Iš Klaipėdos, kur gyvenat Klaipėdai? Sportininkai. Sportininkai, tai netoli atbėgot ar atvažiavot? Atvažiavom. Dviračiu? Kažkom. Atvažiavo pėsčiomis. Nu geri riedučiai, ką aš galiu pasakyti. Gerai, mėlėjai, kaip jūs manote, ar dovanų bus visiems, ar tik tam, kas pasakė teisingą atsakymą? Visiems po golfą? Volkswagen Golf? O kodėl po golfą? Kad ne per daug ir ne per mažai, tas vairuoja golfą. O jeigu vairuoja Passatą, jau per daug, ne? Jau per... Golfas tinka? Kas nors žaidžiat golfą? Niekas, tai kam jums tas golfas, aš nesuprantu. Gerai, mėly bičiuliai, dar vienas klausimas jums. Pasakykit labai aiškiai ir trumpai, tai vis dėlto, kokiais metais įvyko ta karūnacija? 1, 2, 5, 3, koks amžius? 13 amžius, labai gerai, plojimai. Tiesiog teisingai atsakymai liejasi čia ir taisyti. Važiuosite per Klaipėdą į laukininkus, į sportininkus bėgsite, į Kretingą nuvažiuosite. Kaune būtinai irgi pasakykit, kad trispalvė yra iš Klaipėdos. Plojimai mūsų Mindaugams, drąsūs, šventiški, puikus vyrai ir Milanai. Būtinai. Ačiū labai, galite grįžti į būrį tų žmonių, kurie čia susirinkę teatro aikštėje, pasiruošę toliau tęsti šventinės linksmybes. Mėly bičiuliai, dabar scenoje išskirtinio vokalo atlikėja Kristina Jurė, kuri savo muzikalumu klausytojų stebino ne viename muzikinėme. Visus tokius pasipuošusius, gerai nusteikusius. Tai labai norime Jūs pasveikinti su šia nuostabia valstybinė švente ir palinkėti būti vieningiems, dalintis gerą nuotaiką ir gerą energiją. Tai to linkiu. Šauki mane melsvajų. Švenčiama Liepos 6, plojimai, grupė Voiceless ir Kristina Jurė. Na ką, gerai bičiuliai, aš esu čia kartu su jumis teatro aikštėje. Kaip jums šventė? Labai gerai, paklauskime žmonių, kaip jie jaučiasi šioje šventėje. Labas vakaras. Kuo jūs vardu? Rasa, iš kur esat, Rasa? Iš Klaipėdos. Iš kokio rajono? Iš Sviltelės rajono. Prie Bygo. Dar pasakykit, kad ir butą kokį parduodat, tu pačiu išnaudosit, neparduodat. Gerai, labai gerai. Kaip jums ši šventė? Kaip ši diena? Ką jaučiat? Džiaugsmą jaučiat, pasididžiavimą, pilietiškumą jaučiat, ką dar galima. Jūs ir miesto svečius, visus švenčiančius Liepos 6 sveikina Klaipėdos miesto meras Arvydas Vaitkus.
klaipėdiečiai, sveikinu Jūs su valstybės diena. Švęsdami Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną, mintimis sugrįžtame į Lietuvos ištakas, nuo kurių prasidėjo sėkmingas mūsų valstybės kelias. Šiandien visi esame savo protėvių istorijos tęsėjai. Saugokime tai, kas buvo kurta ir puoselėta šimtmečiais. Turime tikrai nuostabią, gražią tradiciją. Gaila, kad tik tai vieną kartą metuose ir vieną dieną taip visi susivienijame, tačiau ši proga yra ypatingai, turi didelę emocinį užtaisą ir aš manau, kiekvienam iš jūsų, kiekvienam esančiam ir svetur, sužadina jausmus, apie kuriuos mes čia ir šnekėjome. Tai ir pasididžiavimas, ir džiaugsmas, ir laimė, ir laisvė. Ir tai tikrai netušti žodžiai. Jie ateina iš širdis, jie ateina iš to supratimo apskritai, kas dėl... Сколько же штрафы? 21 евро! Офигеть! В субботу! БМВ боятся штрафа. Я эту певицу не хочу снимать, там авторские права, а других снял на другой канал. Тут не пройти. Сегодня новой камерой снимаю. Чередуюсь, то старый, что-нибудь такое неважное, старый снимаю. Если хочу вообще качества нереального, так вот это вот сейчас снимаю. Но тоже на самокатах. Все с флагами идут. В общем, 2 видео будет. Один на втором канале. Made in Lithuania. Но это не настоящее название. У него вообще названия пока нету. Такой тестовой канал. Там пока концерты выкладываем.
всякие старые видео. То есть он еще к работе не приступил. Обычно так вот бывает с каналами телевизионными. Вначале в тестовом режиме идет, потом смотрят, что и как, и все. BBU номер Бибика, в общем. Ну все, сейчас еще покажу флаг, который по заверениям 45 метров. На горке Йонаса сегодня его поднимали. Номер прикольный. Ега-7. И семерка такая. Ну нифига себе, 21 евро штраф. Вообще офигели. Девушка оделась в цвет литовского флага. Вон. Вот это вот, этот спуск с горки Йонаса для колясок первый раз испытываю, первый раз показываю. Это вообще, ребята, эксклюзив. Прикиньте. Офигеть, прикол. Я вообще не знал, что такое существует на горке Йонаса. Такой крутой спуск и заезд. Блин, опять не так написали. Какие 45 метров флаг? Я еще подумал, что такое? 4,5 метра. Так, где-то есть. Интересно, я на такую горку заеду. Сейчас попробую. Нужно разбег взять. Погнали. Ну давай, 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 давай. Почти заехал. Большой угол очень. Вот. Флаг на месте. 4,5 метра. Вот так вот. Все, друзья, до новых встреч. Ставьте лайки. Декет лайкус. Солнце садится, смотрите. Сейчас я стану так. О. Да. Каунусу привет.